nepaskleiskim man savo šilumą, savo juoką vėl, švieski man vėl. Sveiki visi, mano mėly draugai. Šiandien, šiandien mes su broliu pradedame naujas serijas. Vadinasi jos Unturned. Tai yra DayZ standalone tipo žaidimas. Panašus į Minecraft. Taip, susijęs su Minecraft. Ir mes pradėsime šitą žaidimą. Labai paprastas siekis yra pririnkti kuo daugiau daiktų ir užkariauti savo stebuklingą į miestą. Ir nemirti nuo zombių. Ir nemirti nuo zombių. Kurių čia pilna, kaip matote, galite mušti ranką. Žudą vėdė. Žudą, žiūrėj, visą sėdą krūvinę. Mirsiu. Nemirk. Ne, miriau, plauk. Pateiksiu, manau, kad per du šalia. Stebuklingas. Nemirk. O, štai, einam. Einam, patirinėsim, ką šitas miestas mums turi pasiūlyti. Tai va, viskas yra labai paprasta. Tu ką tik mačiau briedį išbėgant. Aš irgi mačiau briedį. Matau, bėginėm. Tai va, kaip jau sakiau, viskas yra labai paprasta. Kaip matot, apačioj yra jūsų gyvybės, jūsų, jūsų alkio lygis, jūsų vandens. Jūsų... O, kirvis. Jūsų troškulio lygis ir intoksikacijos lygis ir galiausiai energija. Kaip matote, jinai mažėja, kai bėgi arba kai šokinėji. Arba kai... Nukritau. Ką padarai? Nukritau kažkaip, kai daug zombių užpuolė. Gali atsitūpti šitam žaidimui, gali atsitūpti, gali šliaužti, kad zombiai negirdėtų. Mažiau garsų sukeltum. O, jo. Zombis policininkas. Sveiki, zombių policininkai. Tai va. Zombių policininkų nebėra. Tai va, kaip matote, viskas... Savęs ginklą. Paprastai galite viską paimti, to susirasiu ginklą. Tai va, tai ką mes atėjome kažkokį miestelį ir dabar bandom prisirinkti visokių daiktelių ir išžudyti visus zombelius. Taip. Ką radom? Padėko, tu čia šaudai? Taip. Nusveikim. Ant gatvės, tiesiog stoviu. Ir žudau zombių. Čia ir bebrų darba. Galite užsimat visokius marškinius ir panašiai. Jisai gražuolis dabar aš. Sveiki. Čia aš. Trolis. Atsargiai iš nugaros tau pareina. Kas pareina? Buvom, gerai. Kaip matot, reikia greičiau bėgti ir susirasti kokį nors ginklą. Eik tu savo, kiek čia jų pareina. Radau kuprinę. Apa. Bėg. Aaaaaaa! 40 gyvybių. Aaaaaa! Va, radau defensą. Ką radai tu? Va, stau žiūrėk, va, radau. Va, slėpis. Oho! Va, atvedė, bėg tu. Va, bėga. Bėga, o, kočėlas, ne, šautuvas. Kočėlas. Šauk. Iš tūgaras pareida, bėg tu šodą. Kur? Ne. Bėgam iš čia. Kulkų nebėra. Kulkų neturiu. Lauk. Neikit ten. Neikit ten, nes numirsi. Neikit ten, ačiūrti. Bėgam iš čia. Susirandam mašiną. Pasiėm mašiną. Aš turiu bandaną radau. Pasiėm mašiną. Nieko nebus. Taip, tiesiog šitame žaidime jūs galite ir važinėti mašinom. Ką tik norite, tai ir galite veikti, sakai. Galite viską veikti. Aš toj mirsiu, man. Ne, nemiriau, bėgu. Gyvenu, bėgu. Eik mašina, išgelbėk mane. Kurisi? Eik tu savo, nieko nerandu. Lanką radau. Šaudyk, iš lanko. Išaudyk. Šauk. Mėšau. Bėg. Bėgu. Bet irgi bejas. Reikia kokio nors, aš nežinau, reikia kokio nors ginklo. Radau mašiną, palauk, aš toj gelbėsiu. Radau ginklą. Tu atvažiuoju aš. Važiuoju, tai plauk. Dvi kulkos. Kodėl čia tiek mažai yra tų kulkų? Važiuoju. Šok. Sustok. Na, partreiksiu zombis. Ačiū, šok. Ženkiam. Vajezu. Važiuoju visie. Taigi aš neiššokau. Neiššokai? Ne. O, radau plaktuką.
Atbulinį. Tik kūjį tiesiog, net ne blaktuvę. Nu, Opa, pražiūrėjau. opa, opa. Pražiūrėjau. Dvieskit vis. Eik. Čia, čia. Nu visai įdomus žaidimas, ane? Įdomu, įdomu. Visai neblogas. Sužinokit taip pat, kad čia yra... O, tik, tik lauko, pažiūrėkit. Paspaudus tab mygtuką, jūs galite patekti į inventorių, kur galite kraftinti. Mes jums parodysime, kaip tai daryti kitose serijose. Ir galite kelti savo skill levelį. Kaip matot, yra ištvermės lygis, kurį ką tik aš pasikėliau. Jisai duoda greitesnį bėgimą ir daugiau, daugiau energijos. Yra išgyvenimo lygis, kai tau lėčiau tiesiog kyla alkio ir troškulio lygis. Yra sneak peeky lygis, kuris sumažina garsą ir gali greičiau ir arčiau prisėlinti prie zombių. Marksmenas, tai šaudant su ginklais, kaip jau truputėlį matėt. O karys warrior, tai aš kaip suprantu, daugiau jo, daugiau daugiau įkirti su ginklu, greičiau nužudai zombi ir mažiau tu tau gyvybę atima kiekvienas zombių kandimas. Po to yra outdoors skillas. Taip, taip pat šitam žaidime galit kirsti medžius ir akmenis kapot. Kaip akmenis, bet kas ta akmeniena? Kas trūda. Tai vat, craftsmenas, tai gali gamintis visokius daiktus ir immunity, tai, kaip supratau, pakelia gyvybės kažkiek. Tai vat, visko šitame žaidime yra. Pelna. Taip, visko yra pelna. O, va, žiūrėk, kaip aš mašiną priparkau. O, kaip, tai zebuklingai mašiną priparkau. Važiuojam. Pasienai mašiną. Palauk, mum, tai čia 2 procentai, tai yra 2 procentai, tai mums reikia tik... O, jo, tu kokiai negali. Važiuoju pas mechaniką. Pašiau pas mechaniką. Aš turiu generatorių, susirandam šviesos. Generatorių. Palauk, gal galima susirasti, kaip čia užpiltų. Va. Matot, yra visokie candy barai, kuriuos galite iš karto suvalgyti. Matikos aš kietas esu, pažiūrėksiu. Oho. Alkoholikas. O, chocolate bar. Čia žinau. Pala, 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 pala. O, radau ginklą. Ką aš čia tokį turiu? Ogi magnumą. Ištraukiam magnumą. Man reikia bullets. Vieną kuką, atsargiai. Negyvas, tiesiai, headshot. Palauk, gal ką nors mes įdomesnį rasim? Gerai, surinu. Opa, kas man... čia per ginklas? Man irgi reikia kažkas surinu. O, dar ginklas. Vis laik, kažkoks. Ir vis, what the fuck, nežinau. Bandage'as daugiaus. Su viena kulka iš 30. Su bandage'u pasigydo 10 gyvių, man atrodo. Su viena kulka iš 30, nieko ypatingo. Tik čia, tik čia, neik ten, neik. Tik čia. Pala, pala. Lipame pokštelį. Lipame pokštelį. Eik, susiaukai, pataškai, nerealiai. Pokštelį. Iš vienos kulka, eik. Radau zoom scope. Tiesiog žudikas. Žudėkas. Tai vat, mėlėjai žmonės, jūs... O, ką čia radau? Radau... Snaiperį turiu. Maple Strike. Kas yra Maple Strike'as? Su 18 šuvinių. Nesvarbu, kas tai yra, užtat labai fain. Daug šuvinių, man patinka. Paieškokim dar zombių. Ar galima čia ką nors... Kažką pamačiau? Ne. Sauku pasakyt, kad ateik čia. Tu ateisiu, tu. Tai ką, mano mėlėjai, matot, žaidimas tikrai įdomus yra. Oi, einam dar surasim. Daug galimybių. Daug žemių, kurias gali ištirt. Oh. Ką tik kaulas susilaužė. Nu, tu pavarai. Žiūrėk, šviesos biškardu. Kur? Kur tu esi? Žiūrėk, dais nematau. Užlipai virš. Na, yeah, aš... turėk. Kas čia toksai yra? Šviesa. Šviesa. Ateik, ateik, einam. Einam, einam laukis, žiūrėk, mašina. Einam tą. Man... Man atrodo, kad jo nebus degalų. Pabandom, pažiūrėti. Žiūrėk, man gal bus. Aš nešokinėti negaliu, nes kojas pažiūrės. Aš tau pažiūrėsiu. Aš turiu snaiperį, aš noriu, surasti zombį. Arba mačiau elinas, norėčiau eliną nukirsti. Jo, nėra, kad degalų atspėjai. Tai va, matot, kad galit ginklę užsidėti slintuvą. Galit pasikeisti. Galit pasikeisti. Kokį aš turiu gerą snaiperį? Taikinį. Taikytoje. O, pažiūrėjau, užsidėjau. Snaiperį tu turi parodį? Jo, tiek čia. Žiauroka man. Viską matau, žinok, labai priartinu, labai gerą dalyką. Einam čia trupėti dar. Tai va, tai gerai, aš jau matau zombį vieną, kurį tu išteškysi. Žiūrėk.
Ten pakrantėje stovi. Ten ne zombis, ten yra šviesa. Ateik, pamatysi. Ne, ne, ne. Rimtai? Generatorių prijungsiu jo. Čia. O čia dar ateik, o geras bairis, dažiai šitas jam degai vat padedi. Ir zombis nepraeina tada. Ir Nu, yra generatorius, va. parodė, kaip veikia ta šviesa. Va, yra toks šviesos nesąmonė. Kas yra pastatoma kažkokia lempa? Ir tada pastatai generatorių šalia. Ir tada pradeda veikti, kai jungia, aišku. Veikia ar neveikia? Va. O, geras, geras, tikrai geras. O, Zombis, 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 zombis. opa, tuos sniperis jungi? Iš toliau, iš toliau, iš toliau. Palauk, palauk. Palauk, pasitrauk, pasitrauk. Palauk, dar ne, dar ne, dar ne. Leisk, aš jį nuvesiu. Gerai. Nedegi, kodės vilkis. Kur vidės? Čia galvango, ta generatorių. Bandau. Palauk, jis tuoj suvalgys. Iš toliau ir galėsi mane išgelbėti. Aš jau dabar noriu. O, davai, kirst. Tai ką, mėly žiūrovai, matot, šitas žaidimas tikrai labai įdomus. Čia viską galite veikti. Viską, ką tik norit. Viską, ką tik norit gyvenime galite veikti. Ja. Net ir nužudyti savo mielą draugą. Atik čia. Ne, atik čia. Atik čia. Nepavyks. Nepavyks. Šok, šok. Dens. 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 Tai ką, mėly, pamatysite kitus mūsų epizodus. Laukit. Greitai pasirodys. Ir iki greito. Iki mielo.